Aha, taip. Mhm. Prokuratūra, reiškia, pareiškimo neima, ne prokuratūra. Aha, supratau, gerai. O tai lygių galimybių ar žmogaus teisų kontrolierius irgi neima. Ne, tai gražiausia. Tai kur mes gyvenam tada, aš atsiprašau, kur mes gyvenam? Įtariu, kad mašiną ne vietoj pastatėt. Viskas vietoj pastatyta, nemokama aikštelė prie Druskininkų vandens parko. Penktadieniais ten būna pirties Nogalių susibūrimo vakarai. Tai aš atvažiavau kaip paložina, viskas normaliai, nusirengiau kaip turi būti. Ir, užėjau ir nuėjau tiesiai į romėnišką pirtį. Ir kaip pirtis? Nespėjau net apšilti, kai kiti pirtininkai man ir sako tiesiai į veidą. Ponas Surski, prašom apleisti patalpas, jūs čia netinkamas, būkit geras, tai pat išeikit, ponas Surski. Sako, pikti nuogi kaimiečiai su įraudusiais veidais ir suragėjusiam kanopom vietoj kojų. Tai jie buvo apsirengę, o jūs nuogas? Ne, ir aš, ir jie, mes visi buvom nuogi, kaip ir parašyta to vakaro taisyklėse. Ir jie nuogi buvo, ir dar žmonas nuogas atsivedė, irgi buvo nuogas. Vienas dar savo ošvenį atsivedė, seną, nuoga. Tai tenai kažką ir pašnapždėjo kažkokiam iš vyrų ir tas ir pasakė, kad ponas Surski, prašom apleisti patalpas. Nelabai suprantu, Nuogalius išprašytas iš Nuogalių pirties vakarėlio? Viešo vakarėlio, viešo nepamirškit. Ką aš tada galvoju, gerai, išeinu iš čia, eisiu gal aš į rusišką sauną, ten gal žmonės laisvesni bus. Ateinu, ten žmonės, laisvesni, nežinau, groja rusišką muziką, ruskai radio kažkokius vantom, visi daužosi, ten prakaitai blizga, šiknos, blizga viskas. Ir pabuvau ten keletą minučių ir nepraėjo keletą minučių, man jau du dėdai sako, ponas, varykit iš čia gražiuoju, tuoj pat prašom, ponas, išeikit, tuoj pat iš čia prašom, geruoju. Aš apsisuku ir varau tada jau turkišką pirtį. Tai pasikaitinot. Išvarė ir iš ten. Tai esu dabar pažemintas, piktas ir dėl to parašiau, reiškia, raštą į vandens parko administraciją, taip pat ir lygių teisių galimybių į kontrolieriui ir į prokuratūrą dabar, tegul aiškinasi, kad mano žmogaus teisės buvo pažeistos. Klausykit, nepatogu klausti jūsų, bet... Taip, klauskit, ko norit, dar mūsų nėra jokių paslapčių, galit klausti. O tamsta, tose pirtelėse nebuvot lytiškai susijaudinęs? Prašau? Girdėjot, supratot. Aš šitaip tipo. Buvau. Aišku, buvau. Aš dar Vilniui susijaudinau, kai sėdau į mašiną. Tai viskas aišku. Kaip žmonėms jaustis šalia jūsų? Aš jaučiausi normaliai. Jeigu viešas Nogalių vakarėlis, tai visi turi teisę į ateiti savo nuogų kūnų, nesvarbu, koks jis būtų. Ar ten treniruotas, ar paglebęs, ar susijaudinęs. Taisyklėse apie tai nieko neparašyta, o mane vat ėmė ir išvarė. Bet jūs ėjote į pirties Nuogalių, o ne į svingerių vakarėlį. Tai bet taisyklėse tai nieko neparašyta, kad negalima ateiti, kaip aš atėjau. Arba tegul jie, jeigu jums nepatinka, tegul tada nupaišo susijaudinusio žmogaus kūno fragmentą ir jį perbraukia kaip nors. Arba įrašo į taisyklės, kad negalima su medinukais vaikščioti. Tai kad čia bramba mano aš skūsiuos.